Labas! Šiandien mes pažiūrėsim mano slaimą Ninja, Salina paprastas ir super slaimą. Dabar pradėsim gal nuo super slaimo. Vaikas toks labai fainas. Čia į kremą įdėjus, va toks va, labai gražus. Tampos ir turi violetinius bliskučius, va, pažiūrėkit. Jis, kaip galima pasakyti, kad super geras, bet jis geras. Va, jis patakė. Dar mes dabar parodysiu galbūt jau Ninja slaimą, tokį Ninja. Čia yra šarmika, žiūrėkit. Aš jau pamiršau, nes aš jau Europai dariau, va. Toks šarmikas. Širdis. Ir slaimas. Jis didelis. Jis toks irgi tokios pačios spalvos. Blizgučiai irgi tokie. Ir čia yra karamelinis, dėl plaukų, kad geriau šukuotųsi. Ir kremas. Ir dar vienas kremas, kuris kvepia karameliniais ledais. Jis irgi gerai klikajat, gerai tampas, žiūrėkit. Ir gerai chrustit. Va toks slaimas, irgi sudėsiu į buteliuką. Gali dabar apžiūrėti mano šarmiką. Šarmikas sudėsim, uždarysim, čia burbulbul, bet aš šiaudelį pamečiau, va čia burbulbul. Ir padidžiau. Abafix. Laifach. Reiks laimą keisti kitą buteliuką. Čia šarmikas. Šarmikas. Šarmikas minkštas. Išlimpa, va. Prilipom prie jūsų. Gerai, padėsim tenai. Jis irgi tokios pačios beveik spalvos. Jis yra toks mėtinis. Jis stiktūros Battle Slime. Aš jį padariau už 50 eurų. Ten reikia išleisti visokie ten preparatui, ten viską. Tai va toks slaimas gavus. Wow. Atsiprašau, kad aš taip sakau, nes aš tik pirmą kartą padariau slaimus. Ir čia mano naujas kanalas. Pas man yra dar du kažkokie. Bet čia nesvarbu. Ne, pas mane telefonė yra Gaudreze, ten irgi Gaudreze yra, bet pas mane vadinasi Ramūnas Šau, nes biškį perkeičiau registratūrą. Ir dabar galima biškį su jumis pakalbėti. Jeigu jūs mėgstat laiką, pasirašykit ir mano laiką. Lygia. Ten galima filmuoti, visokius klipus daryti. Kas nežino, rusiškai yra Marija Oh My God. Čia rusiškas kanalas, ten yra Marija Oh My God. Ir jinai irgi laikai yra. Pasirašykit pas ją, nes ten yra Starslime, Vikišo ir tai viskas toliau. Dun, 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 dun.